Ištrauka iš Gešės Džampo Sterlėjaus knygos 4 tauriosios tiesos. 2.2 skyrius 4 vaisių rūšys. Yra 4 vaisių rūšys, kurias atitinka 4 žmonių kategorijos. Pirmoji kategorija primena visiškai žalią vaisių, neprinokusi nei viduje, nei išorėje. Tai žmonės, kurie savo aplinkoje elgiasi agresyviai, viduje puoselėja blogus kėslus. Antroji kategorija – blogiausia, panaši į mango, iš išorės atrodanti kaip prinokusi, o viduje žalia. Tai žmonės, kurie kaip anglai, labai mieli, manieringi, bendrauja, bet jų protas apniukęs. Žinoma, aš kalbu ne apie visus anglus. Yra begalė gerų anglų, bet tarp jų tokių žmonių pasitaiko. Beje, kaip ir tarp maskviečių. Trečioji žmonių kategorija – kaip mango vaisius, viduje prinokęs, bet išorėje žalias. Tokia yra dauguma kalmukų. Viduje jie subrendę, bet išorėje jie žali, nesunokę. Ketvirtoji kategorija – tikrieji bodhisattvos, primenantys mango prisirpusi tiek viduje, tiek išorėje. Kaip tik toks yra tobulas mango vaisius, kaip ir tobulas žmogus, subrendęs vidumi ir išore. Stenkitės būti panašus į ketvirtąjį, tiek vidumi, tiek išore subrendusių žmonių kategoriją. Jie visą laiką elgiasi diplomatiškai, mandagiai, o jų kalboje skamba rūpinimasis kitais žmonėmis. Tokio žmogaus pavyzdys jo šventenybė Dalai Lama. Jis elgiasi romiai, kukliai ir visada pasirengęs kiekvienam nusilenkti, suglaudęs delnus. Kiekvieną žodį jis taria vien kitų žmonių labui. Viduje jis taip pat subrendęs, nuolat galvoja, kaip pagelbėti kitiems. Jūs turite stengtis tapti ketvirtosios kategorijos žmonėmis. Kalmukai panašus į Tibeto kampus, nes ir vieni, ir kiti yra karštakošiai. Tibetiečiai, gyvenantis Kamo provincijoje, labai tiesmuki, nesugeba būti diplomatiški. Dažniausiai tiesiai iškloja žmonėms tai, ką turi savo sieloje. Tibetiečiai, gyvenantis centrinėse provincijose, gudresni, jie malonūs, bet dažnai pasielgia ne taip, kaip kalba. Tačiau išties reikia suprasti, kad atviri tiesmuki žmonės viduje yra labai švarūs. Jūs juos galite iš karto perprasti, jie nesugeba savyje nieko slėpti. O štai anglai dažnai būna veidmainiai. Netgi įtūžę jie jums perdėtai mandagiai tars labai ačiū. Jūs pradedate galvoti, kad jie yra tikri bodhisattvos, o jie tuo tarpu rezga keršto planus. Geriausias variantas – tiek mąstymu, tiek elgsena būti bodhisattva. Tada, tardami ačiū ir širdyje jausite dėkingumą. 2.3 Mūsų pasaulį kuria proto būsena. Jei mūsų pasaulyje visi taptų ketvirtosios kategorijos žmonėmis, savaime įsiviešpatautų taika. Žmonėms nebereikėtų pasų, policija liktų be darbo, galima būtų laisvai keliauti, kur akys veda ir nekiltų jokių problemų. Negalvokite, kad tyroji žemė yra kažkur toli nuo šios vietos, kad ji kažkoks išorinis, nepasiekiamas pasaulis. Anksčiau mūsų pasaulis irgi buvo tyroji žemė. Tyras pasaulis teigiamos jo gyventojų proto būsenos rezultatas. Visos nelaimės, karai, ekologinės katastrofos, dažnai nutinkančios stichinės nelaimės yra visų šio pasaulio gyventojų kolektyvinės karmos pasekmės. Kuo tamsesnė, netramdoma ir nevaldoma tampa mūsų sąmonė, tuo daugiau nutinka visokių negandų ir katastrofų. Jeigu žmonių mąstysena
ir toliau degraduos, labai neauksis, tai pasaulyje aišku bus vis daugiau negandų, stichinių nelaimių, katastrofų ir ligų. Atkreipkite dėmesį, kiek pastaruoju metu atsirado naujų nežinomų mirtinų ligų. Tai ne kas kita, o žmonių destruktyvaus mąstymo rezultatas. Mokslininkai tyrė vandens savybių pokyčių priklausomybę nuo šalia esančio žmogaus proto būsenos. Jie nustatė, jei žmogaus sąmonė negatyvi, jeigu jis agresyvus, destruktyvus, vanduo po kurio laiko pasikeičia. Vandeniui suledėjus, jo kristalinė struktūra tampa chaotiška, nepatrauklios sandaros, o pozityviai mąstantis, pozityvios proto būsenos žmonės teigiamai veikia, harmonizuoja vandenį. Šalia tokio žmogaus vanduo įgyja teigiamų savybių. Prisiminkite, mūsų kūnuose yra 80% vandens, tad mūsų sąmonės būsena labai veikia mūsų sveikatą. Apie tai kalbama budizme, taip pat galite rasti visapusių mokslinių patvirtinimų. Budizme mokoma apie kūne esančias energijas, ne apie kokias nors fantastinės, o apie visiškai tikras. Jos mūsų organizme vaidina svarbų vaidmenį. Kai pykstate, kyla specifinė energija, kuri yra jūsų pykčio pagrindas. Dėl šios energijos antplūdžio jūs pradedate drebėti, parausta veidas, jis sukuria aplink jūs labai blogą lauką ir netgi gali blogai paveikti augalus jūsų namuose. Vakarų mokslininkai atliko bandymą, kurio metu vienas žmogus laistė augalus jausdamas pyktį, o kitas reikšdamas meilę ir gerumą. Išaiškėjo, kad augalai visiškai skirtingai reagavo į šiuos du žmones. Remdamiesi šio bandymo rezultatais, mokslininkai padarė išvadą, kad augalai turi sąmonę. Tačiau anot budizmo, taip manyti neteisinga. Tiesiog mūsų žmogiškoji energija veikia augalus ir šie į ją reaguoja, bet ne todėl, kad augalai vieną žmogų myli, o kito neapkenčia. Mūsų kūne yra įvairių energijų. Jei vieno ar kito žmogaus kūne nuolat cirkuliuoja didžiulis kiekis neigiamos energijos, tai kad ir kokius vaistus toks žmogus vartotų, jie visai negydys. O jeigu žmogaus proto būsena pozityvi, jo energijos taip pat, tada teigiamas vaistų poveikis tik sustiprėja. Vakarų gydytojai tai patvirtino tyrimais. Ir dabar kai kuriuose Amerikos ligoninėse jau yra įrengtos vietos meditacijoms. Jeigu mūsų pasaulio gyventojai išmoks nuraminti savo sąmonę, mąstys pozityviau, jų poelgiai bus protingesni ir aplinka keisis į gerą. Senuosiuose raštuose pasakyta, kad prieš daugybę milijonų metų mūsų pasaulis buvo tarsi tyroji žemė. Pasaulio gyventojai visą, ko panorėdavo, gaudavo iš norus vykdančių medžių. Jiems nereikėjo dirbti, jie nieko nekaupė, viskas atsirasdavo savaime. Jų kūnai skleidė ypatingą švytėjimą ir jie galėdavo kažkiek numatyti ateitį. Jie sutarė ir darniai gyveno, bet atėjo laikas, kai jų protuose įsigalėjo godulys ir troškimas kaupti turtą. Jie kaupė vis daugiau ir daugiau, kol įsivyravo nuosavybės jausmas. Pamažu nunyko norus vykdantis medžiai, išblėso ypatinga kūnų šviesa, ji tapo beveik nepastebima, dabar ji vadinama aura. Tačiau šį natūralų švytėjimą mes skleidžiame iki šiol. Kolektyvinis žmonių mąstymas turi didelę įtaką šaliai, valstybei. Žmonių kolektyvas gali sukurti tiek negatyvę, tiek pozityvę, gerą atmosferą ir daryti teigiamą įtaką. Tai ir bus mūsų indėlis, mūsų pagalba žmonėms. Taip pat būtina ugdytis ir skleisti teisingą ideologiją.
Pavyzdžiui, melaginga religinė ideologija pavojinga žmonijai, nes mūsų planetoje naikina taiką ir kuria didžiulį pavojų žmonių visuomenės egzistavimui. Mūsų laikais daugybė konfliktų, karų, sugriovimų kyla būtent religiniu pagrindu ir visa tai yra melagingos ideologijos pasekmė. Šiandien labai aktuali teisinga ideologija. Ji būtina visų šių problemų sprendimui. Trečias skyrius. Glausta pradinio lygio praktikos apžvalga. 3.1. Kelio pagrindas – savęs patikėjimas mokytojui. Pedagogas ir dvasinis vadovas labai skiriasi. Mokantis universitete, jums norom nenorom tenka klausytis filosofijos paskaitų. Tai dalis privalomos programos ir mokymas kitoks nei vadovaujant dvasiniam mokytojui. Pedagogas paaiškina dalyką, suteikia tam tikrų žinių, bet nėra suinteresuotas mokymosi procesu. Jis nesirūpina studentais kaip savo mokiniais. Kai mokiausi pas savo dvasinius vadovus, man buvo visada įdomu, bet universitete aš mokiausi ne pas dvasinius mokytojus, o pas pedagogus ir dažnai nuobodžiaudavau. Dvasinio vadovo ir mokinio santykiai pasižymi ypatingų ryšių. Mokinys supranta, tai mano dvasinis mokytojas. Dvasinis mokytojas suvokia, tai mano mokinys. Todėl mokytojas, rūpindamasis mokiniu, gali jį ir pabarti, jei yra už ką. Mokinys supranta, mokytojas netgi barasi mano labui. Todėl jis priima kritiką ir iš jos mokosi. Tai kitokie, ypatingi santykiai. Pradinio lygio praktikos paskaitose aš jums išaiškinau, kaip svarbu save patikėti mokytojui. Reikia suprasti, kad visų dvasinių potyrių šaknys glūdi atsidavime guru. Net ir 1000 metų medituodami, jūs nepasieksite jokių realizacijų, jei nebūsite ištikimi mokytojui. Tik visa širdimi atsidavę mokytojui labai greitai pasieksite realizacijas, net ir būdami tokie tinginiai kaip aš. Tingiems žmonėms atsidavimas mokytojui ypač svarbus. Nuoširdžiai atsidavę mokytojui, jūs sukaupsite neįtikėtinų nuopelnų, net gulėdami, ilsėdamiesi ir galvodami apie savo mokytojo gerumą. Didis jogas Milarepa per vieną gyvenimą pasiekė Budos būseną, būdamas atsidavęs mokytojui. Supratus atsidavimo mokytojui svarbą, reikia leistis į dvasinio vadovo paieškas, o suradus tinkamai jam save patikėti. Kokį nors žmogų pripažinę savo dvasiniu mokytoju, jūs nebegalite galvoti apie jo trūkumus. Mąstykite tik apie jo gerąsias savybes. Net jeigu jis pasirodytų esąs demonas, besiruošiantis jūs suėsti. Jeigu aš tapčiau demonu ir praalkęs įsisukčiau tarp jūsų, nepraraskite atsidavimo. Tuomet savo tarkite, nepaisant to, kad mano mokytojas yra demonas, jis man geras, jis mano dvasinis vadovas, jo dėka aš gaunu Budos mokymą. O mokytojui demonui galite tarti, jūs man nepaprastai geras. Kai klaidžiojau samsaros tamsoje, nežinodamas nė vieno dharmos žodžio, jūs pirmas mane pamokėte dharmos. Jūsų gerumas neatsiejamas nuo Budos gerumo. Tad jei jums reikalingas mano kūnas, aš labai džiugiai jį atiduosiu. Jei sugebėtumėte nuoširdžiai dovanoti dvasiniam vadovui, suėsti savo kūną, jūs neabejotinai įgytumėte gerą atgimimą ir Mandžiušris bei Avalokitešvara rūpintųsi jumis, turėdami dvasinių mokytojų pavidalus. Žinoma, man jūsų kūnai nereikalingi, bet jeigu tapčiau demonu, nepraraskite atsidavimo. Jei tokioje situacijoje neprarandate atsidavimo, niekas negali jo sutrikdyti.
kad ir kokiu pavidalu dvasinis vadovas pasirodytų, niekuomet apie jį nespręskite pagal išvaizdą. Negalima iš knygos viršelio spręsti apie jos turinį. Kartą po maldų viename Tibeto vienuolyne didis mokytojas Džamjanas Šepa parodė į vieną gešę ir nutaisęs piktą veido išraišką pasakė, kad visos bėdos kyla dėl jo ir jis privalo tuoj pat palikti vienuolyną. O tasai gešė buvo labai geras, teikė daug naudos vienuolynui ir turėjo pulką mokinių. Gešė atsistojo ir nusilenkė Džamjanui Šepai. Jeigu pirštu parodyčiau į kurį nors iš jūsų ir pasakyčiau tą patį, pasigirstų nepatenkinti šūksniai ir prieštaravimai. Tačiau tas gešė tik atsistojo, nusilenkė Džamjanui Šepai ir tarė, jeigu jūs prašote manęs palikti šį vienuolyną, aš išeisiu, padarysiu visą, ko paprašysite. Tačiau kur bebūčiau, aš visada savo širdyje įsivaizduosiu jūs. Prašau visuose gyvenimuose būti mano dvasiniu vadovu. Džamjanas Šepa tylėjo. Bet po to visiems vienuoliams pavyko išmelsti, kad jis neišvarytų gešės artėjant nakčiai, o leistų vienuolyną palikti ryte. Ankstų rytą gešė duryse išvydo Džamjano Šepos padėjėją su pilna vaisių pintinė rankose. Labai nustebo. Pasiuntinys pranešė, Džamjanas Šepa dovanoja tau šiuos vaisius ir prašo skubiai pas jį ateiti. Gešė kiek kojos į kabiną nulėkė pas mokytoją ir jam nusilenkė. Džamjanas Šepa tarė, tau nebereikia niekur eiti, bet jei vakar būčiau nepasakęs to, ką pasakiau, šiandien tau grėstų didžiulis pavojus ir tikriausiai mirtum. Tad, kai vakar girdint daugeliui žmonių aprėkiau tave ir tvirta tavo ištikimybė išvalė dalį tavo neigiamos karmos. Ypač išsivalė karma grėsusi tau prieš laikinę mirtimi. Dabar džiaukis, tu mano širdis, turi likti vienuolyne ir toliau padėti būtybėms. Supraskite, kartais dvasinis mokytojas kalba ar daro tai, kas nepasiekiama jūsų supratimui. Matydami vien reiškinio išorę, niekada nedarykite skubotų sprendimų. Tai labai įkvepianti istorija. Štai dar vienas pasakojimas apie Džamjaną Šepą. Vaikštinėdamas vienuolyno kieme, jis viršutinio aukšto lange pamatė pagyvenusi vienuolį, į kurį pažvelgęs sušuko, šok žemyn, šok. Ne, negaliu, atsakė vienuolis. Džamjanas Šepa vis ragino, vaily, greičiau, šok. Galbūt susilaužysi kojas, bet ne tai baisiausia. Senasis vienuolis pasilenkė, pažvelgė žemyn, bet taip ir nesiryžo šokti, tik purtė galvą ir kalbėjo, ne, aš nesugebėsiu. Šalia Džamjano Šepos stovėjęs vienas jaunas rimpočė paprašė leisti jam nušokti. Žinau, kad tu gali nušokti, bet aš to nenoriu. Reikėjo, kad tas senas kvailas vienuolis nušoktų. 3 kartus prašiau, daugiau neprašysiu, bet vėliau jis gailėsis. Ir nuėjo. Po kelių mėnesių 60-metis vienuolis sunkiai apsirgo. Ant kojų atsirado negyjančios žaizdos. Kai kiti vienuoliai kreipėsi į Džamjaną Šepą pagalbos, jis te atsakė, vėlu. Jeigu šis vienuolis būtų šokęs kaip prašiau, jis būtų susilaužęs kojas, bet kaulai iki šios dienos būtų sugiję. Dabar pasireiškia toji liga ir jis neilgai gyvens, po kelių mėnesių mirs. Tegul vykdo dvasinę praktiką, ką nors pakeisti jau per vėlu. Taigi atsidavimas mokytojui dvasinio kelio pagrindas. Tačiau, pasak Džie Tsongkapos, tai nereiškia, kad turite vykdyti absoliučiai visą, ką liepia dvasinis vadovas. Lamrime Lama Tsongkapa aiškiai sako, jei dvasinis vadovas jums patarė daryti kažką prieštaringą dharmai, jūs neprivalote vykdyti jo nurodymų.
Todėl budizme atsidavimas mokytojui taip pat yra ėjimas viduriniu keliu. Jei mokytojas prašo kam nors pakenkti, šito nedarykite. Jei paprašysiu jūs atlikti ką nors prieštaringą dharmai, nevykdykite mano prašymą, nes tai jau bus ne atsidavimas mokytojui, o kvailystė. Klausimas. Kur riba tarp fanatizmo ir atsidavimo mokytojui? Atsakymas. Jeigu jūs aklai paklūstate mokytojui, darote visą, ką jis liepia, net jeigu jo nurodymai prieštarauja dharmai, tai fanatizmas. Atsidavimas mokytojui – tai jo gerų savybių pastebėjimas ir pastangos vykdyti visus dharmą atitinkančius jo patarimus. Jeigu jis kalba, ką nors prieštaringa dharmai, jūs to nevykdote. Vagystė prieštarauja dharmai. Jeigu ryt mokytojas jūs paprašys ką nors pavogti, šito nedarykite. O jei paklusite nurodymui žudyti visus nebudistus, jūs būsite kvailiausias fanatikas. Budizmo principinė nuostata – nežudyti nė mažiausių vabalėlių, juolab žmogaus. Jei suprantate, kuo skiriasi fanatizmas ir atsidavimas, jūs nesunkiai išsiugdysite atsidavimą mokytojui. Galvokite, didžiausia vertybė – tai, kad dvasinis vadovas, turėdamas paprastą žmogaus pavidalą, perduoda mums mokymą. Jo kūne gyvena visi budos, visos dievybės, nušvitusios būtybės ir per jo kūną teikia mums mokymą. Todėl jo paprastas žmogiškasis kūnas didžiausia brangenybė pasaulyje. Dėl šios priežasties guru pudžoje aiškiai sakoma, kad atnašaudami visiems budams įgyjate daugybę nuopelnų, bet atnašaudami savo dvasiniam vadovui, kuris buvo jums geras, nurodė kelią, suteiks jums dar daugiau nuopelnų. Tai suvokdami ir prieš save įsivaizduodami dvasinį mokytoją, galvokite, koks jis jums brangus. Jo gerų savybių ir jo gerumo prisiminimas veiks stipriau nei mantra. Buda Maitrėja pirmąsyk Asangai apsireiškė šuns pavidalu, tačiau Asanga nepasakė, čia ne Buda Maitrėja, aš matau šunį. Jeigu Buda Maitrėja būtų apsireiškęs savo tikruoju, nušvitusiu kūnu, Asanga būtų negalėjęs jo matyti. Asanga 12 metų meditavo Buda Maitrėja ir per tą laiką nė karto jo nepamatė, nes neturėjo tokios karmos, kad galėtų regėti tikrai tobulą jo kūną. Faktas, kad Buda Maitrėja apsireiškė šuns pavidalu, rodo jo didžiulį gerumą Asangai. Medituodami, praktikuodami atsidavimą mokytojui, mes prisimename šį pavyzdį ir galvojame apie tokį Budos Maitrėjos apsireiškimą ir gerumą Asangai. Tai leido Asangai pasiekti labai aukštus rezultatus ir išvalyti savo neigiamą karmą. Dvasinis vadovas man nepaprastai geras, nes apsireiškia paprasto žmogaus pavidalu. Juo apsireiškia 3 laikų Budos, norėdami man padėti. Tai didis gerumas. Jeigu dabar Buda apsireikštų savo tobulų pavidalu, aš jo nepamatyčiau, bet jis apsireiškia paprasto žmogaus pavidalu. Kartais atrodo, kad jis pyksta, kartais tarsi rodo prieraišumą, tačiau tai leidžia man jį matyti ir su juo bendrauti. Galvokite apie tai, jūs dargi galite lyg mantrą kartoti, skaičiuodami rožiniu šiuos žodžius. Jis labai geras, jis labai geras. Tai veiks stipriau nei mantra. Šie žodžiai pamažu šalins jūsų proto tamsumus, neteisingus vaizdinius mokytojo atžvilgiu. Dažniausiai mokytojai neperduoda mokymo apie atsidavimą guru, bet dabar aš šito jūs mokau jūsų labui. Atvykęs į Rusiją, pirmuosius 2-3 metus savo paskaitų klausytojų nelaikiau savo mokiniais. Aš juos tiesiog mokiau iš draugiškumo. Laikui bėgant, situacija pasikeitė.
Jūs patys pradėjote laikyti mane dvasiniu mokytoju. Jūs patikėjote save man, kaip dvasiniam mokytojui. Tada man neliko kito pasirinkimo, teko jūs pripažinti savo mokiniais. Turėti daug mokinių – didžiulė atsakomybė, tačiau nėra nieko maloniau. Tai tas pat, kaip turėti daug vaikų. Kai atsiranda daug mokinių, tarsi daug vaikų įgyja įvairiuose kraštuose. Tėtis ir mama patiria pakankamai rūpesčių turėdami 2 vaikus, o kai vaikų daugybė, nuolat kyla kokių nors sunkumų. Ir aš, tarsi tėvas, privalau jais rūpintis. Man nepatinka, kai kažkas man ypač atsidavęs, bet jums tai naudinga. Jeigu jūs mane laikysite norus vykdančių brangakmenių, nuo to aš brangesnis netapsiu, bet jums virsiu brangakmeniu. Visi jūsų norai išsipildys, jei melsitės dvasiniam vadovui. Kažkada Padampa Sangye atvykęs į Tibetą pasakė: pasikliaudami dvasiniu vadovu, jūs pasieksite visų savo norų išsipildymą. Taigi patikėkite save mokytojui. Daugelyje tekstų šaltinių sakoma, kad dvasinio vadovo gerumas leidžia per vieną akimirką realizuoti palaimos ir tuštumos jungtį. Sakoma, kad be mokytojo pagalbos patirti palaimos ir tuštumos jungtį prireiks daugybės kalpų, o atsidavimas mokytojui ir jo parama padeda pasiekti šią realizaciją per labai trumpą laiką, vos per vieną gyvenimą. Vienas gyvenimas prilygsta vienai akimirkai, palyginti su nesuskaičiuojamomis kalpomis. Perduodamas mokymą, aš kviečiu Budą Šakyamunį, Budą Maitrėją ir sakau jiems, jog mokau tam tikrų dalykų, kad mano mokinių sąmonėje liktų dharmos pėdsakas. Taip pat prašau jūs saugoti mano mokinius kiekviename gyvenime. Taigi turite suprasti, kad dvasinis vadovas gali tapti bet kurios nušvitusios sąmonės tarpininkas. Vadovas gabus viskam ir jis jums labai reikalingas. Jeigu džiuginate savo mokytoją, jūs džiuginate visus Budas ir dievybės. Netgi ir būdamas paprastu žmogumi, jis dovanoja jums apsaugą. Aš paprastas žmogus, bet jeigu mane džiuginate, jūs pamaloninate visus Budas ir Bodhisattvas. Nereikia tuo abejoti. Tai susiję ne tik su manimi, bet ir su visais dvasiniais vadovais. Dabartiniu metu jums svarbiausia stengtis džiuginti visus savo mokytojus. Net jei džiuginsite juos neatsižadėję samsaros, tai taps jūsų išsilaisvinimo priežastimi. Atsidavimas mokytojui turi tokį pranašumą. Jeigu jis stiprus, kasdien didėja jūsų išmintis, protas tampa ramesnis, užtikrinu jūs. Tuomet visas jūsų gyvenimas teka sklandžiai, teisinga vaga. Jeigu tapsite neištikimi, atsiribosite nuo mokytojų, jūsų gyvenime viskas apsivers ir blogas pasekmes patirsite dar šiame gyvenime. Tokiems žmonėms kasdien didėja agresija ir depresija. Jie neranda ramybės. Viskas klostosi ne taip, kaip jiems norisi. Jie pradeda vis mažiau domėtis dharma. Įvykius ima matyti klaidingoje šviesoje. Jau šiame gyvenime jie neturi ramybės, o kituose gyvenimuose jų padėtis taps dar baisesnė. Būkite atsargus. Neištikimybė mokytojui labai nepalanki. Kedrupas Rinpoče sakė, kad artimo bendravimo su žmogumi, atsisakiusiu guru, pasekmės yra labai nemalonios. Tai tiesa. Jeigu būnate prie užnuodyto daikto, apsinuodėjate ir jūs. Tibete buvo įprasta aplenkti namus to žmogaus, kuris tapo neištikimas mokytojui. Pas jį niekas neužeidavo net arbatos išgerti. Kartą Kedrupas Rinpoče su grupe vienuolių keliavo į Kamo provinciją Tibete. Pakeliui jie pamatė šventyklą,
kurią pastatė savo mokytojo išsižadėjęs žmogus. Kedrupas Rinpočė perspėjo mokinius: dabar mes keliausime pro šventyklą, kurią pastatė guru išsižadėjęs žmogus. Nežiūrėkite į ją. Reikia paraginti arklius, kad pro šią vietą prajotume kuo greičiau. Būdami arti nuodų, juos liesdami, patys apsinuodijate. Toks priežasties pasekmės procesas. Kaip ir Černobylio atveju, kai po avarijos pasklido radiacija, daugelis užsikrėtė. Jei būnate šalia užkrato šaltinio, užsikrėsite patys. Supraskite, jog yra daugybė subtilių, nematomų užkrato šaltinių ir tai ne prietarai. Toks priežasties pasekmės mechanizmas. Radiacijos, kuris sklido po Černobylio avarijos, taip pat nebuvo galima regėti akimis. Tačiau jokių prietarų ten nebuvo, tik realūs dalykai. Radiacijos zonoje visi nukentėjo. Žmonės, uoliai praktikuojantis meditaciją, dar aštriau tai jaučia. Daugelis mano draugų pasakojo, jeigu jie priimdavo dovaną iš mokytojui nebeištikimo žmogaus rankų, jų dvasinės patirtis imdavo nykti. Priėmę dovaną, jie tarsi apsikrėsdavo. Tas daiktas buvo užkrėstas, nes anksčiau priklausė žmogui išsižadėjusiam savo mokytojo. Iš esmės, aš esu neprietaringas, kietakaktis žmogus, tad mane sunku paveikti prietarais. Jeigu kalbėsite apie dvasias ar kažką panašaus, aš būsiu nusiteikęs skeptiškai. Tačiau iš patirties žinau, kad neigiama karma ir nuo mokytojo nusigręžę žmonės daro blogą įtaką. Tarkim, jūs tikras praktikuotojas ir apsistojate nakvyniai savo mokytojo išsižadėjusio žmogaus namuose. Jūs ten negalėsite užmigti. Daugelis žmonių nepakluso, kai jo šventenybė Dalai Lama pasakė tibetiečiams, kad negalima garbinti pasaulietiškojo sargo Šugdeno. Jie pasmerkė jo šventenybę, ėmė kritikuoti ir sulaužė ištikimybę savo mokytojui, nuo jo nusigręžė. Vienas mano draugas Gešė apsistojo vieno tokio žmogaus namuose. Vėliau jis pasakojo, kad nė sekundei negalėjo užmigti. Ten tvyrojo toks baisus energijos laukas, kad norėjosi kuo greičiau bėgti. Tas mano draugas neprietaringas, stipraus proto, visiškai normalus žmogus, tačiau likti toje vietoje jam buvo baisu. Jeigu išsižadėsite mokytojo, jūs po mirties turėsite vienintelį kelią į žemutinius pasaulius. Kito varianto negali būti. Lama Zopa sako, nieko baisaus, jei būsite tingus praktikuotojas, vaikščiosite ir gulinėsite, tačiau būsite nuoširdžiai atsidavę savo mokytojui. Jei niekada neieškosite gurų trūkumų, jūs kasdien vis daugiau realizuosite. Apie tai aiškiai pasakyta Lamrime. Jei būsite mokytojui neištikimi, jūs nieko nerealizuosite, net per 1000 metų. Kiekvieną naktį keldamiesi 3 valandą ir uoliai medituodami, nes jūsų potyriai neturės šaknies. Visų dvasinių potyrių šaknis yra atsidavimas mokytojui. Įgarsino Mahajana Akademija.